Ar žinot tokį piktą veikėją Skrūdžą? Jis buvo labai labai piktas ir gopšus. Ir kad jį atversti į doros kelią, reikėjo netgi trijų vaiduoklių, kurie turėjo labai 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 pasistengti. Ir jiems tikrai prakaito nemažai kainavo. Bet galvoju, jeigu Skrūdžas gyventų šiais laikais, tai jam užtektų susitikti su tuo žmogumi, jos šypsena, jos juokas iš karto jam suminkštintų širdį. Gal žinot, kas tai per žmogus? Taigi seną noriu pakviesti gerą draugę, kolegę, širdies žmogų, Ievą Zasimauskaitę. Labas. Kaip laikaisi? Gražiai pristatė. Netiesa, čia ką pasakyti, bet ačiū. Taip, netiesa, nes Skrūdžas šiais laikais negyvena. Tai va, perduodu mikrofoną, gal ir paklausiu Ievutę, ką tau reiškia kalėdos? Man kalėdos tai yra, nežinau, pati gražiausia turbūt šventė metuose, nes aš pagaliau susitinku su močiutėm, dedukais, tėvais, broliu ir visais geriausiais draugais, nes kažkaip šiais laikais, man atrodo, kiekvienas iš mūsų pastebim, kad bėgam ir tas chaosas atrodo, kad net nesugebė atsiliepti ragelį, pamiršti perskambinti, bet kalėdos yra šventa šventė, kai tu būni visi laikę kartu. Ir jau trečius metus pas mane vyks kūčios, tai čia dar man yra tokia labai pagarba iš tėvų. Tai va, tai aš labai noriu irgi palinkėti, kad mes brangintume tos santykius ne tik per kalėdas, bet kažkaip tais prisimintume tos savo artimiausius žmonės kiekvieną dieną. Tai va, tai dabar skambės mano dainas, tai linkiu gerą klausimą. Nors taip nekoj minėjau.
pastangas. Aš ir tu, tu ir aš, kur save išėjai. Atrodo, kad jau nebeliko manęs per tavęs. Kodėl tu tyliai, gal tau ir sunku, kaip ir man prašau. Žinau, kad galėjau mygiau, bet nesugebėjom klaidų ištaisyt, bet dar leišina. Apkalbėjai, nepaleis, bet paskutinį kartą. Ir aš žinau tą būseną, kai atrodo, kad niekas tavęs nesupranta, nes kai tu pasakai, kad tau yra sunku, dažnai tau pasako, tu nežinai, kad Afrikos vaikams yra dar sunkiau. Bet tuo metu tu nežinai, nes tuo metu tau atrodo, kad tavo problema yra pati didžiausia ir taip ir yra. Tuo metu mūsų problema yra mums pati didžiausia ir tokie dalykai mums visiškai nepadeda, kai kažkas sako, kad dar kažkam sunkiau yra. Bet žinokit vieną dalyką, kad tuos sunkumus mums siunčia iš meilės. Nes dažniausiai sunkumų metu mes labiausiai paaugam juos praėję. Mes labai dažnai kažką suprantam ir labai dažnai kažką atrandam savyje. Nes žinokit, kad laimė, ta tikroji, jinai nepriklauso nuo kitų žmonių, jinai nepriklauso nuo aplinkos, jinai nepriklauso nuo nieko kito. Ta laimė yra čia. Ir tie sunkumai yra skirti ir atsisti tam, kad
šitai suprasti ir šitai suvokti. Nors kartais gali atrodyti, kad atrodo turi viską. Turi ir pinigų, ir mėgstamą darbą, ir mėgstamą profesiją, ir lyg ir mokysi mėgstamą vietą, ir turi ir vyrą, ir draugą, ir draugų. Ir viską turi, bet atrodo, kad ir nieko neturi kartu. Ir ta tuštuma niekur nedingsta. Todėl, kad net tie dalykai atneša laimę. Ir aš linkiu kiekvienam iš mūsų, kad ta švenčių proga, ta naujų metų proga, mes kiekvienas atsidarytume šitą vietą ir nuoširdžiai paklaustume savęs, ką aš darau, kad būčiau tikrai laimingas. Ir žinokit, kai užduodi šitą klausimą, atsakymas su laiką ateina. Ir nebūna dalykų, kurie yra per sunkus arba neįmanomi, nes mums niekada, niekada nesiunčia to, ko mes negalėtume išgyventi. Tai kai jums taip atrodo, žinokit, yra toks posakis. Net ir šitai įmanoma praeiti. Tai aš labai linkiu, kad niekada, niekada nepasiduotumėt dėl savo svajonių ir dėl tos amžinos laimės, nes laimė tikrai, tikrai yra ta laimė, kuri niekada, niekada nesibaigia. Tai to aš mums visiems ir palinkėčiau. Thank you.
dar taip toli nukeliavusios. Ačiū Jėva, reikia tau kūrybinės sėkmės. Ir dar kartą dėkuoju. Ačiū.